Vejam até outros. Labą dieną. Pradedame minties gimnazijos organizuotą respublikinio rašinių konkurso Gyvybė tai dovana, branginkime ją, skirto žemės mėnesių, etnografinių regionų metams, Europos vystomojo bendradarbiavimo metams, baigiamai renginį. Tad sveikiname šios popietės svečius, mokytojus, tėvelius ir suartėjusi pavasarį ir su prasmingais darbais. Šis mėnuo išreiškia viso pasaulio žmonių norą išsaugoti tai, kas visiems mums svarbiausia – švarų orą, vandenį, dirvožemį, gyvąją gamtą. Jau 11 kartą meilė gyvybei sutelkia mus į kasmetinį rašinių konkursą, skirtą gyvybės dienai, o 4 kartą jis respublikinis. Tokiame renginyje mes, ketvirtokai, esame jau 4 kartą. Bet pojūčio kalbėti apie pasaulį, save, gamtą, norime perduoti mūsų gimnazistams pirmokams. Jie paruošė kompoziciją iš ankstesnių metų rašinių bei šių metų poezijos pavasarėlio krosnį gyvenimo temą. Kviečiame pirmokus. Nėra didesnės idėjos už žmogaus gyvybės idėją. Neregėjo Loreta ir rašytojos Vandos Juknaitės klausimą. Kodėl tiek daug žmonių, reikia manyti reginčių, vadinasi visiškai sveikų, nebrangina gyvenimą, atsako Senekos proto verta formulė. Gal jie nori kažko daugiau už gyvenimą, bet už gyvenimą daugiau nėra nieko. Nėra nieko daugiau. Vaikų mintis Vandos Juknaitės knygoje Tariamas iš tamsos skamba lyg aforizmai. Kaip ir respublikinio rašinių konkurso Gyvybė dovana, branginkime ją. Dalyvių pasakytos tiesos apie gyvenimą, gyvybę, išliks, nes šis konkursas jau tęsiasi ne vienerius metus ir tapo Panevėžio minties gimnazijos tradiciniu renginiu. Laiškas rašytojai Vandai Juknaitei. Visų pirma, noriu pasakyti, kad susvetimėjimas viena iš ryškiausių šiuolaikinės visuomenės lygų, kuri dar menkai tegydoma. Tirdo žmonių tarpusavio santykius, pagarba vienas kitam. Taip pat dėl to kyla ir daugiau socialinių bei psichologinių problemų. Tėvai nesirūpino savo vaikais, sumenka santuokos svarba, ryškėja atotrūkis tarp sutuoktinių, menksta atsakomybė už šeimą, dyla tarpusavio meilė. Mane jaudina tai, kad jūs gebate kalbėti apie šias skaudžiausias visuomenės problemas kaip santūriai ir atsargiai rinkdama žodžius, parinkdamas stipriausius, taikliausius, dvasingiausius argumentus. Jūsų kūriniai šiuolaikinės visuomenės atspindys, galintis padėti suprasti, ką reikėtų daryti, kad mūsų visų gyvenimai taptų šviesesni, o pasaulis būtų geresnė vieta gyventi visiems bei išimties žmonėmis. O greit slinkantys laikai visgi panašus, tiek anksčiau, tiek dabar tęsiamos moralinės vertybės. Nes be jų žmogus nebūtų atsakingas savos ateities kūrėjas. Tiek mano, tiek Kristijono Donelaičio laikų žmogus gyvenimas išties panašus į augalą. Vaikystė – tai gražus, gyvybingas pumpurėlis, kuris kūrinasi sprogti vos solelės šildo. Taip žmogus užgimdams tik pumpurą rodo. Bet su viena diena žiedelis dar nesirodo. Dar džiaugiamasi vaikystė, jaunystė, dar pažįstamas pasaulis. Sužydėjusi jaunystė atskraidina savus džiaugsmus ir rūpešius. Mokomas atskirti, kas gera, kas nelabai. Vis mokomasi pamesti netikusį būdį. O mokyti žmogų tenka visą gyvenimą, iš savų ir svetimų klaidų. Tik taip atsijojama gyvenimo tiesa, gėris nuo blogio, pagundų. Jaunystėje kuriama šeima, tiesiama žmogiškoji giminė. Džiaugiamasi Dievo dovanomis, nauja gyvybė, kiekvienu kūdikeliu ir viltingai sakoma. Davė Dievas dantis, duos ir duonus. Kaip rudenis iš jėvo grožybės gamtos sudarko, taip senatvė žmogui vainiką žilą nupynė. Senoliai dalyjasi patirtimi, moko vaikus ir vaikaičius. Ir tai tęsiasi žmogaus, šeimos, giminės, tautos gyvastis. O gyvenimas vis tiek gražus, gražus, kas besisakantis gyvybės, gamtos ratas.
ir sukasi į šimtmečius, o žmogus darbų kūrybą įprasmina savo įbūvimą žemė. Gyvenimo pumpuras. Gražusus pumpuras jūs dėvės. Yra gyvenimo pradžia juk tai. Vienu metu sutvisko spindulys, energijos pilna saulutė, norėjo jam padėti užaugti. Ir lengvas pavasario vėjelis, man matant glosto pumpuro lapus. Aš laukiu ir gimstančios gamtos, ir noriu dar greičiau ir aš užaugti. Prašau, saulutė, padėk ir man. Geltonos mažų dalelių skraistės istorija. Susimašiau apie saulę. Kokia jį didelė, geltona, ir kaip nutolusi nuo mūsų, bet mes vis tiek jaučiame, jog jį yra. Jau darželėse vaikai mokome piešti saulutę. Didelė, apvalė, su ilgais spinduliais ir ryškiai šviečiančiai. O šviečiai tikrai ryškiai. Taip, kad netgi sušildo ir mūsų planetą. Žemė, kurie knibždėti knibžda įvairūs organizmai ir gyviai, kuriems reikia šilumos. Galime teikti, kad saulė padeda visiems žemės gyventojams gyventi. Saulė suteikia gyvybę, sąlygas augti ir jausti šiltai. Saulės spinduliai – tai mažos dalelės, kurias spinduliuoja mums saulė. Nors ir toli, mes galime jausti jos dalį. Jos siunčiamas dalelės į žemę. O ar jūs kada pagalvojate, kokią kelią nutiesia spinduliai, kol atkeliauja iki mūsų? Pagalvojusi, jog kiekvienam, kad ir pačiam mažiausiam, reikia saulės šilumos ir saulė mus tuo aprūpina, aš pasijutau labai dėkinga jai. Gamta, upės, laukai, ežerai yra mūsų pamiršti namai, vienintelis žalumas šios planetos. Einu ir susimastu, nejaugi nėra jiems vietos. Ilgesys mus visus kažkada užplūs. Mes ir vėl norėsime tų gyvių ir upių gražių. Atleiskite, bet bus jau per vėlu. Susimastykite, kol dar nepabaigiau jų. Graži diena yra kai gėda versėlį. Dar eglė stoja apšarpšnojus, nors jau pavasaris. Ir artojas, ir saulė kyla kasdieną vis aukščiau. Man girdisi sukstalantis lietaus lašai. Arime ir gandras kypsojau, gal jau prasideda sėja? Naktis. Gražiai tamsa už lango slenka, ir žvaigždės danguje. Visus lietus ant delno krenta, ežero pakrantės tyloje. Nakties tyloj be galo gera, ir tai beprotiškai tylu. Matyt gali, kaip saulė teka, aušą pasitikti rytmečio laikų, svajoti naktyje, nuoširdžiai smagu. Mergytė, maža, 6 metukų išvežta į ligoninę. Priimamajame ją pasitinka būrys nepažįstamų vyrų ir moterų su baltais rūbais. Tėvams baisu, širdis dreba, ašaros veržiasi, skauda. Jai labiausiai. Daugelis paklaustų, už ką jai taip, kokį nusižengimą galėjo padaryti tokia nekalta būtybė. Atsakymas paprastas – nieko. Ar džiaugsmo kupinas veidelis, tik vaikiškas naivumas nusipelno tokios baigties, ar nusipelno klykti iš skausmo, o gal išraščio, juk ji tik norėjo perbėgti gatvę. Perbėgti, kad galėtų apkabinti mamą, kuri pamiršo kažkokį nereikšmingą daiktą savo nereikšmingame automobilyje. Daiktą, kuris atskyrė jas per kažkokią nereikšmingą gatvę. O gal reikšmingą ribą tarp tavęs ir tavęs. Tarp gyvybės ir mirties. Vienoje lovos pusėje stovi gyvybė. Laiko mergytės kairėje ranką, o dešiniosios nepaleidžia mirtis. Kova. Tikėjimas. Gal žvaigždės dangui parodys tau kelią. Ypatinga žmogų, ypatinga galia. Eisi taku į gyvenimo prasmę, netvirtų žingsnių ir nedrąsiai. Ir bijosi galvot apie tolimą kelią. Mintise nepasiduosi. Artėsi pamažu prie savęs. Svarbu tikėti savimi ir saulė. Gyvybę galima apibūdinti ne vien moksliniais terminais, bet kaip kažko didingesnio pradžiai. Kiekviena gyvybė pasaulyje yra svarbi. Tu tikriausiai ne veltui yra atsiradusi raudonoji knyga, kurioje surašyti retos ir šių dienų pasaulyje nykstančios įvairių gyvūnų rūšis. Raudonosios knygos gyvūnai labai saugomi nuo brakonierių. Jie apgyvendinami rezervatuose, draustinėse ar nacionalinėse parkuose, kuriuojama bet kokia žmonių veikla, tiek gamtai, tiek gyvūnams. Šios knygos egzistavimas įrodo gyvybės svarbą viso pasaulio žmonėms. Bet to dar iški žmogaus ir naujausiai technologijų padariniai matome visur, o ypač gamtoje, kurie labiausiai jaučia visas pasekmes. Raudonoji knyga primena apie
gamtos saugojimą. O kokios raudonosios knygos reikėtų mums, žmonėms, kas stabdytų mus nuo naikinimo? Pasaulyje nėra didesnės vertybės nei galėjimas gyventi ir palikti kažką po savęs. Kas tas tau pradėti darbą ir galbūt jį užbaigs. O jei ne, tai padarys dar kitus kartus. Niekas pasaulyje negali atimti teisės gyventi, nes gyvybė yra dovana, kurią gauna kiekviena gyva būtybė. Jis ir nori, ir turi gyventi. Tik kuriems reikia pagalbos, patarimų ir pamokymų. Jo gyvybė kaip gėlės žiedas. Padėkime išdėti ir nenuvysti anksčiau laiko. Gyvenimas yra gražus. Grožėkis visada, ypatinga šia diena. Visada tik būki linksmas, elgis taip, kad sektus viskas. Nes gyvenimas puikus ir be galo nuostabus. Meilė, džiaugsmas ir stiprybė, ambicinga šios savybės. Stengis jas visas turėti ir bus gera tau gyventi. Gyvenimas tai kelionė, kurioje turi patirti viską. Tiek gero, tiek blogo. Kaip visi veiksmai, pasirinkimai ir priverčiamas jaustis gyvus. Mes mąstam, jaučiam, kenčiam ir mylim. Reikia iš gyvenimo imti viską, ką jis duoda. Laimės didžioji paslaptis yra ta, kad ir netobulybėje yra tobulybė. Priėmus aplinką, kokia jie yra, ir žmonės, kokia jie yra, viskas gerokai pasikeičia. Būda teigia, kai suvoki, kaip viskas tobulu, atsiloši ir jokiesi dangų. Taigi semkimės iš aplinkos viską ir analizuokime, aukime, tobulėkime, suteikime savo gyvybei esmę ir prasmę, būkime gyvi. Taigi, nėra didesnės idėjos už žmogaus gyvybės idėją. Ačiū pirmokiam. Iš tikrųjų ir man įsiminė viena frazė, kad gyvybės negalima apskaičiuoti ir nuspėti. Nes jis savaime yra tarsi loterijos bilietas, kurį kažkam pavyko gauti. Ta laimė tai gyvybė, be jos nebūtų nieko. Kai kažkas grėsia, mes dažnai teiraujamės. O kaip ten su krauju? Mūsų renginyje dalyvauja Panevėžio kraujo centro darbuotojai, geri mūsų gimnazijos bičiuliai, o šiemet ir dažnių konkurso palaikytojai, daržuotis centro atstovai. Žabuliu, kaip šviesu, kaip gera čia. Nesitikėjom, kad taip mums reikės aukštai užlipti, noriu tik tai pasakyti, labai gražus žodžiai, labai gražus rašiniai, labai gražu, kad moksleiviai vis dėlto vertina gyvybę. Gyvybė žemėje yra labai trapi. Mes šiuo metu džiaugiamės gyvybę, nė vienas nesusimastume, kad kažkur tai ligoniniai už langų. Šiuo metu vyksta operacijos, reanimacijoje guli žmonės, kuriems reikalingas kraujas. Kai kurie laukia, nesulaukia, kada bus galima persodinti jam kažkokį tai organą, ar atsiras kažkas tai dovanojantis savo organą, neleidžiantis artimieji užkasti reikalingos širdies, inkstų, arba sudeginti krematoriume, bet padovanoti organą kitam, kad pratesti gyvybę, kad galėtų žmogus džiaugtis, kad galėtų vėl matyti, kad galėtų plakti širdis, kad galėtų funkcionuoti inkstai. Skaitydami jūsų moksleivių vat šito vat konkurso rašinius, mes atradome tokių, kuriuose yra tarp gyvybę garbinančių, propaguojančių ir tokių minčių apie kraujo donorystę, apie organų donorystę. Ir norime apdovanoti tuos moksleivius, kurie gyvybėje įžiūrėjo ir donorystės svarbą propaguoja tas idėjas. Taip kad kviečiame apdovanojimui Paulina Imbrasaitė iš Marijampolės Rygiškių Jonų gimnazijos už dalyvavimą Respublikinėme rašinių konkurse. Gyvybė dovana, branginkime ją ir donorystės idėjų skleidimą. Nėra Marijampoliečių, gal vis vien kažkur tai bus permata. Toliau. Kitas apdovanojimas Kamilė Bliūdžiūtė, Šilalė Simono Gaudiešiaus gimnazija. Ar yra iš Šilalės? Irgi nėra Šilalės, labai gaila, bet man atrodo, kad šitie mūsų padėkos raštai paklius jiems. Ir Rūtai pačiai Būtaitė, Panevėžio Saulėtikio pro gimnazija. Padėvo, Dar kartą visiems ačiū.
Ir manau, kad donorystės kilnios idėjos, taip kaip gyvybės viena iš palaikymo formų, kaip sugebėjimo vienas kitam padovanoti kraujo, padovanoti organus, tai yra labai gražus humaniškas žestas, kada žmogus kitam gelbsti gyvybę. Labai noriu, kad jūsų tarpe irgi atsirastų kuo daugiau donorų, kurie padėtų gydytojams, medikams kovoti už gyvybę. Nes kartais be to donorinio kraujo maišelio nepasiseks net geriausiams specialistams išgelbėti kažkokio tai sergančio, nukraujavusio, į avariją pakliuvusio žmogaus. Ačiū jums visiems. Mano žemė, rytmetinė vyturio giesmė. Lietaus numylėta, debesų nubučiuota. Daug man duota. Ir daug už ką aš atsakyti privalau. Už akmenį, už medį, už upę. Už gimto namo slenkstį. Už tiesų duotą žodį. Mums visada svarbu, kad artimiausi žmonės pabūtų kartu svarbiomis akimirkomis. Panevėžio miesto švietimo skyrius visada skatina ieškoti, nerimti ir džiaugtis. Tą žodį kviečiame tarti švietimo skyriaus vyriausiąją specialistę Aušrą Gabrienę. Pirmiausia, noriu nuoširdžiai padėkoti. Labai džiaugiuosi gavusi kvietimą dalyvauti tokiame gražiame, prasmingame renginyje. Švietimo skyriaus vardu, švietimo skyriaus vedėjų vardu, leiskite padėkoti Vilties gimnazijos bendruomenei, lietuvių kalbos mokytojams, administracijai už tokią gražią iniciatyvą organizuoti jau kelintus metus tradiciją tampantį renginį. Ir švietimo skyriaus vedėjas linkiu jums visiems kūrybinio įkvėpimo, neišsenkančios kantrybės, poreikio dalintis, noro mokytis, ir kad tai visa ilgai lydėtų jūsų bendruomenę ir atvykusius be abejo svečius. Gražus renginį visiems. Tęsti stabaus poeto Kristino Marcinkevičio žodžių. Kai atgal pasižiūriu, ir nedidelis džiaugsmas atrodo tartum stabukas, kuriuo tikėti jau. Gal ir visas gyvenimas, vienintelis, vienas didžiausias mano stabukas, nepaprastas paprastumo. Apie kūrybos, kaip gyvenimo įprasinimo, stabuklus rašo dalis iš šių metų rašinių autorių. Džiugu, kad savo mieste mes turime moksleivių kūrybos puoselę. Vieni iš jų – Juozo Urbšio visuomeninės minties ir kultūros centras. Jis taip pat yra mūsų rašinių konkurso idėjas palaikyti. Tad žodį kviečiame tarti šio centro atstovę, baigusią mūsų gimnaziją, mielą Viktoriją Kulzanovaitę. Tai labas visiems. Labai smagu matyti, aš einančiu visokį. Labai smagu matyti uniformuotus savo mokyklos, dabar jau gimnazijos moksleivus, tos pačius mokytojus. Tai šiandien papuoliau tokiu keistu amplua, iš tikrųjų, tai prieš daugiau nei 2,5 metų pas mane atėjo Juozo Urbšio visuomeninės minties ir kultūros centro vadovas Arnas Simėnas, kurio idėja buvo įsteigti kuriančio jaunimėlio klubą Panevėžy. Sėdėjom ir mąstėm, kaip čia tą jaunimą lengviausia rasti, pagauti, sugaudyti. Ir 2,5 metų praėjo ir jaučiam, kad jaunimas jau pats ateina. Tai gaila, kad dar nepavyksta jūsų burti į mūsų krašto poetės Elenos Mezginaitės kažkada burtą kūrėjų klubą. Bet labai puoselėjom tą mintį ir tikimės, kad jeigu jau atsiranda kuriančio jaunimo, kuris pats savanoriškai dalyvauja renginiuose, dalinasi savo kūrybą, išdrįsta ją skaityti. Tai labai tikimės, kad vieną dieną jie visi susės. Galbūt čia Lėlių vežimo teatre pakvies mūsų svečius ir sakys, klausykite, mes kūrėme, mes dalinamės ir norim išgirsti jūsų nuomonę. Tai labai smagu, kad būtent ta kūryba vienyje jūs. Nesvarbu, apie ką rašot. Labai gražu, kad šiandien yra kalbama apie gyvybę. Nesvarbu, ką rašot, kaip rašot, svarbiausia, kad išdrįstumėt rašyti, kad ranka nepailstų ir išdrįstumėt tai, ką rašote, parodyti kitiems, atsiųsti į konkursą, perskaityti šeimos nariam, draugam, arba parodyti mokytojams, kad vertintų ir išgirstumėt jų nuomonę.
Tai vat tokie patys drąsiausiai pas mus jau 2 metus sugulė į jaunųjų kūrėjų almanachą Nevėžis 2014. Būtent šiuo almanachu šiandien dieną norime pasidalinti su nominuotais Panevėžio moksleiviais bei Panevėžio rajono, tam, kad jūs turėtumėt, paskaitytumėt, pavartytumėt ir kad tai būtų jums tarsi stimulas pasitemti, nepavarkti ir kurti, rašyti toliau, kūrybą dalinti su mumis. Juozo Urbšio visuomenės minties centras, radio stotis Pulsas, Panevėžio balsas savaitraštis, Panevėžio dailės mokykla labai laukia jūsų kūrybos tam, kad irgi sugultų ir turėtų išliekamąją vertę. Tai labai raginu kurti ir rašyti toliau. Ačiū, mielai Korei. Nesenai knygoje apie tremtį perskaičiau donkichotišką priesaką. Jis skamba taip. Ieškok mirtį gyvasties, kelio iš užbato rato, laisvės tolimoje tremtyje, ieškok lygoje sveikatos. Taigi kaip sekasi su tais ieškojimais? Ar ši diena kalbant apie gyvybę yra proga ir apie tai pakalbėti? Maloniai kviečiame sveikinimo žodį tarti mūsų gimnazijos direktorių Egidijų Sandą. Labą dieną, mėly svečiai, gimnazijos mokiniai, mokytojai. Na, aš perskaičiau protokolą mokytojos Emilijos atsiųstą. Ir pirmiausia, pasižiūrėjau, o kasgi dalyvauja mūsų rašinių konkurse, kas atsiliepia. Ir labai džiaugiuosi, kad turiu pasakyti, kad nuo, jeigu žiūrėti iš pietų, nuo Vilkaviškio, Marijampolės, iki Pasvalio į šiaurę, yra daugybė mokyklų ir Kaunas, ir ten Vilnius ir taip toliau. Taip pat, jeigu nuo Pajūrio keliauti, nuo Palangos, Kretingos, siekia netgi Rokiškio rajoną, kaip matome, dalyvauja labai daug mokinių iš įvairiausių mokyklų. Na, jų, kiek dabar tų dalyvių yra rašinių, Emilija to protokolą viešai paskelbė, galiu pasakyti, jų apie 50 yra tiksliai, labai gražus toks skaičius, nu, aš tikiuosi, kad konkursas plėsis ir ateitie turėsime dar daugiau šitų darbų. Na, šitas idėja, mintis, kyla pirmiausia, gal čia aš daugiau kalbų svečiams, mūsų mokiniai, kai kurie vyresnė jau ketvirtokai girdėjo, žinot, ta idėja kyla mūsų gimnazijoje apie organizuoti renginius skirtus gyvybės dienai. Ir šitie gyvybės renginiai atsirado pas mus jau prieš gerą dešimtmetį. Pirmiausia, tai buvo organizuojamos konferencijos gimnazijoje, kuriuose dalyvaudavo svečiai įvairūs, tarp kitų kviesdavomas labai įdomus žmonės, vykstavo diskusijos, vykdavo konferencijos. O kiek tai buvo gimė mintis organizuoti rašinių konkursus skirtus gyvybei. Ir jie, kaip matote, iki šios dienos vyksta ir mes, kaip kalbėjome, ateityje jie išliks ir jie bus organizuojami ir toliau. Na, apie rašinio, jeigu mintis, taip pat protokolės radau, kad rašiniai patys įvairiausiai apima gyvybės atsiradimą. Netgi iki gyvybės atsiradimo analizuojame tokią temą kaip abortai, žmogaus atsiradimas. Toliau pats gyvenimas. O gyvenimas yra didžiausia mūsų vertybė. Ir jeigu kalbame apie gyvenimą, tikriausiai mes galime kiekviename žingsnėje apie jį kalbėti, apie gyvenimą, apie jo kokybę, kur reikia. Ir mūsų vertybės, tarp kitko, labai skiriasi. Gal tai gyvenimo kokybei, nes vienam reikia vienokį vertybį, kitam kitokį. Bet aš manau, svarbiausia yra visuma. Ačiū visiems mokytojams, kurie paskatina mokinius dalyvauti šitame konkurse. Ačiū mokiniams, kad dalyvaujate. Ir kurkite toliau, lauksime jūsų rašinių, naujų jūsų idėjų, minčių. Ačiū jums. Ačiū mūsų gimnazijos direktoriai. Na, galbūt dar atsirastų norinčių pasisakyti prieš apibendrinant rezultatus. Na, o dabar kviečiame vertinimo komisijos pirmininkę, lietuvių kalbos mokytoją, metodininkę Emiliją Gedraitinę, kuri apibendrins konkurso rezultatus remiantis protokolu. Labą dieną. Čia ko gero turėtų sustoti visa komisija, kuri skaitė darbus, bet kadangi sena mažutė mūsų buvo ne tiek mažai, tai mes o kiekviena norėtume pakalbėti, kiekviena turėtume ką pasakyti, tai išties būtų ne taip paprasta ir lengva.
Todėl kalbėsiu visų vardu, įvardžiusi, kad darbus skaitė Aušra Balčikonienė, Nijolė Krivickienė, Ramutė Stasevičienė, Daina Rasalskienė, Eglė Noreikienė, Janina Gedvilienė. Ir aišku, visus į kompaktus dėjo Rasa Žulienė, taip pat, kuri matė daugelį darbų. Dar skaitė pavaduotoja Vilma Rimvydienė, kai kurias mintis skaitė direktorius, kai kurių minčių taip pat ieškojo tuose tekstuose ir kai ką matė Danguolė Smalinskienė. Taigi praktiškai visas Lituanišių žiedynas mūsų dirbo šitas dvi savaitės prie šių darbų. Na ir to rezultatas, sakytume, yra gražus 50. Praėjusiais metais buvo 62. Lyg ir blogai, sumažėjo. Bet kokia mūsų yra gimnazijos emblema? M raidelė, ką jį reiškia? Pakyla ir nusileidžia. Negali būti lygiai kažkaip eiti. Neišeina niekad gyvenime taip, kad viskas susidėliotų į taisyklingą liniją, į tvarkingas grafas. Tai ir yra gyvenimo džiaugsmas, tai įvairovė, kad mes jį tokį turime. Todėl, kai susirinkome komisiją, mes irgi pažiūrėjome į tos darbus kūrybiškai. Tie darbai, plėtojantis įvairias mintis ir įvairias idėjas teigiantis, yra svarbiausia tai, kad jaunas žmogus kalbėtų, kad jam rūpėtų, kad jis rastų žodį. Ir aišku, komisija yra didžiulė atsakomybė. Kai kartai susitinkame Respublikos renginiuose, manęs klausė, ar jums nebaugu organizuoti respublikinį konkursą. Ar tarsi toks kaip ir iššūkis yra. Na, reikia sakyti, kad viską daryti yra rizika. Gyventi taip pat rizika. Vienam pasiseka, kitam ne. Bet jeigu turime gyvenimą, turime juo džiaugtis. Taigi, mes džiaugiamės jūsų darbais, labai džiaugiamės, kad šiandien mūsų baigiamajame renginyje minčių klausėsi, atvažiavę mūsų brangus svečiai iš Kaišiadorių, Algirdo Brazausko gimnazijos, iš Paplokim. Iš Vilkaviškio rajono Gražiškių gimnazijos. Iš Kuršėnų Lauryno Ivinskio gimnazijos, iš Pasvalio Petro Vileišio gimnazijos, iš Klaipėdos Ąžuolyno gimnazijos, iš Panevėžio penktosios gimnazijos. Buvo gimnazijoje pirmoje dalyje ir mūsų kaimynai iš Saulėtekio, bet merginai tikrai buvo labai reikalų didelių ir jinai pasakė, kad antroje dalyje nedalyvaus, bet vis tiek mes džiaugiamės, kad palaikytų. Tai matom, kad šiais metais mes turime ne tik rašinių iš visų Lietuvos etnografinių regionų, jeigu statistiškai pažiūrėtume. Ir kai ėjo rašiniai, kadangi administravau tą laiškų, elektroninių laiškų svetainę, skaičiuoju, iš visur yra, iš Šilalės yra, iš Klaipėdos yra, o iš Dzūkijos nei vieno. Ir galų gale paskutinę dieną atkeliauja iš Seirijų. Tai iš tos laimės taip parašiau, kad taip nudžiugau, kad galų gale ir Dzūkai atsiliepė. O jie parašė, kad mums dar didesnis džiaugsmas, kad iš karto pastebėjot. Taigi mes džiaugiamės tikrai vertindami tos darbus, kad jie yra labai įvairūs. Įvairūs ir patirties prasme, ir kūrybiškumo prasme, ir ta, sakysim, apimties prasme. Visi dalyviai, kurie rašė darbus, galės kritiškai pasižiūrėti, galės siūsti laiškus vertinimo komisijai ar atskiriems jos nariams. Todėl, kad visus darbus matys surašytus į tą virtualią knygą ir galės atsiversti ir pasižiūrėti, sakyti, kas ir kaip yra. O dabar mes tiesiog tai konstatuojame, kad daugiausia darbų gavome iš kitų mokyklų. Iš kitų mokyklų gavome 33 darbus, 17 darbų yra mūsų gimnazijos. Vadinasi, jeigu žiūrėtume vėl pagal mokslininkų tyrinėjimus, kaip turėtų būti darbai skaičiuojami, kad gerai ar blogai, tai yra gerai. Nes vienas trečdalis yra mūsų, du trečdaliai yra iš svetur. Vadinasi, tai yra ne mūsų vien išsikeltas konkursas, bet jame dalyvauja visa Lietuva. Vadinasi, mes teisėtai galime vadintis, ir aš taip sakau, tvirtai vadintis respublikinio konkurso organizatoriais. Na ir matom, kad šiandien visą salę sunkiai telpame jau. Tai matyt,
kitais metais ir scenos žingsime su savo dalyviais, kad dalyviai tie, kurie rašė, būtų scenoje sėdėtų, o sėdėtų žiūrovai salėje, tai būtų dar jaukesnis toks pokalbis. Aš manau, kad tų minčių analizės jau buvo užtenkamai iš pirmokų minčių, iš ketvirtokų minčių, labai gražių pastebėjimų, dar vieną kitą išgirsime. Konstatuoju tai, kad perskaityti visi darbai ir ne po vieną kartą, ir ne po du kartus. Labai džiugu, kad darbai darosi raštingesni. Tik tai, sakytume, technologijų prasme, pagal visus reikalavimus, kai reikia sutvarkyti darbą, dar šiek tiek šlubuojame, nes informatikos mokytojai turi padirbėti, kol sutvarko darbus, tai mūsų komisijai irgi kai kas, taip sakysime, buvo matyti, žiūrinti tuos darbus, bet, kaip ir sakė kraujo centro darbuotoja, ne šitame darbo pateikime esmė, o turinyje. Tai, kad visiems mums rūpi. Tai aš tą mintimį ir noriu pabaigti, kad džiaukimės, rašykime, rodykime, nes kai užsidarome prie savo vieno nedidelio aparačiuko, tarsi pradingsta visas pasaulis ir žmogus taip pat jame. Būkime gyvi, džiaukimės pavasariu, kitais ir jauskime visur gyvybę. Ačiū mokytojai. Atsiprašau, nepasakiu iš kur autorius. Taip, taip, taip. Pabūjame. Sugalvojome prieš du metus, kad geriausias gyvybės simbolis yra obuolys. Todėl šiandien jis bus ne tik simboliu, bet ir simboliška paskata džiaugtis gyvenimu. Pasveikinti prizininkus ir įteikti raštus kviečiame gimnazijos direktorę Egidijų Samą, pavaduotoją neformaliajam ugdymui Ramutę Stasevičienę bei Vilmą Rimdytę. Aš noriu paantrinti mokytojai Emilijai, kur iš tikrųjų svečiams ir mūsų mokiniams noriu pasakyti, stebėjau komisijos darbą, dirbo tikrai labai objektyviai, tikrai darbus skaitė daug mokytojų, vertino, diskutavo ir manau, kad rezultatai yra tikrai labai objektyvus. Ir nutarta, 8 klasų grupėje įvertinus gautų 11 darbų skirti pirmąją, dvi antrasias ir dvi trečiasias vietas. Pirmoji vieta neatvyko, bet aš būtinai paskelbsiu skirtą Editai Stasiūnai, tai Seirijus Musinavičiaus gimnazijai, gimnazijos studentei. Antroji vieta Deimantei Pakaitytei Bukščių Grybo gimnazija, Antroji vieta Agniai Gedminaitei, Panevėžio rajono Veržio gimnazija, kai mūsų kaimynai perduosim. Na ir trečioji vieta, aš čia vis galvau, kaip man reikės sukirčiuoti mokyklos gimnazijos pavadinimą, bet Emilija padėjo, tai skirta Laurai Povilaitytei, Vilkaviškio rajono Gražiškių gimnazijos mokiniai. Mokinio konsultavo mokytoja Rasta Direvičinė. Taip pat trečioji vieta skirta Simonai Armalyčiai, Grečinga, Pranciškonų gimnazija, Valios atkursai, Tazdožos. Norime padėkoti kitų rašinių autoriam, paminėsiu tik tuos, kurie atvyko. Labai džiaugiamės, paskutinė akimirka atvyko Kauno rajono Kulautuvos pagrindinės mokyklos mokiniai ir mokytojos. Ir norime padėkoti rašinių autoriai Giedrei Vanagaitei, kurią konsultavo mokytoja Ieva Aurilaitė. Kviečiame. Gražiškių gimnazijos mokinė Greta Vasiliauskaitė, kurią konsultavo mokytoja Rasta Kirevičienė.
devintų klasių arba pirmų klasių, gimnazijos pirmųjų klasių laureatus. Pirmoji vieta skirta Simonai Domarkaitai, Kretingos Kalantų gimnazija nėra atvykusi. Antroji vieta Dovilė Bakuskytė, Klaipėdos Ažolino gimnazija, mokytoja Jolanta Johana Jovaišienė. Trečioji vieta Gražiškių gimnazija, mokytoja Aldona Adomaitytė. Trečioji vieta skirta Mindaugui Jankauskui, Šiaulių rajono Kuršėnų Lauryno Jankauskio gimnazijos mokiniai. Antros gimnazijų klasių grupėje. Pirmoji vieta yra skirta Kauno rajono Kulautuvos pagrindinės mokyklos mokiniai Akvilei Gorbačaitei. Antroji vieta skirta Ievai Janulevičiūtei, Vilkaviškio rajono Gražiškių gimnazijos mokiniai. Taip pat antroji vieta skirta Lukui Krasauskui, Panevėžio gamtosios gimnazijos mokiniai. Džiaugiamės, kad trečioji vieta yra skirta Akvilinai Stankevičiūtei, Panevėžio gimnazijos mokiniai Ernestai Lotušytei. Trečioji vieta skirta ir Rumšiškių Varanausko gimnazijos mokiniai Gintarei Valiūnaitei bus visas perduotas. Toliau pagal protokolą nutarta, kad 11, 2, 3 gimnazijų klasų grupėje pirma vieta yra skirta Monikai Kvederaitei, tai čia būtų Raseinių prezidento Jono Žemaičio gimnazijos mokinė, padėka jau dovana bus perduota. Antroji vieta teko mūsų draugams Eglė Kundziūtė, Pasvalio Petro Vileišio gimnazijos mokinė. Trečiosios vietos laimėtų iš Elektrėnų Vievio gimnazijos. Geriausiųjų grupė, tai 12 ar 4 gimnazijų klasių laureatai. Pirmoji vieta yra skirta Jovitai Jesenaitei, Panevėžio Vaikų gimnazijos. Vieta skirta Gabrielė Vitkauskaitė iš Tauragės Versmės gimnazijos, netvyko, apdovanojimai bus perduoti. Antroji vieta Austėja Rušauskaitė Teršių Vincento ir Vincevičiaus
gimnazijos mokinė, kuri taip pat neatvyko. Antroji vieta skirta, labai skirta ir norim pasiimti apdovanojimą, tai Panevėžio minties gimnazijos gimnazistas Rokas Parlamjevas. Tai čia trečioji vieta skirta Panevėžio minties gimnazijos mokinei Karolinai Mikoliūnaitei. Nėra Karolina. Taip pat trečioji vieta yra skirta Panevėžio minties gimnazijos mokinei Megė Marabešvili. Taip pat dar viena trečioji vieta skirta Vilniaus Mikalojaus Daukšos vidurinės mokyklos mokiniai Monikai Rėmeikytei, nedalyvauja, padėka ir apdovanojimai. Ištrauka iš dienoraščio, kurio nerašau. Mano mylimas senelis visada pasakodavo ir pasakodavo apie nutikimus patirtus karo lauke. Tiesa, jie buvo vaiko ausims per žiaurus, nes dažniausiai pasakodavo apie savo geriausio draugo netektį. Karo lauke jo geriausias draugas žuvo tiesiai užlipęs ant minos. Net šautuvas nuo smūgio seneliui buvo nublokštas iš rankų. Ir jis nieko negalėjo padaryti, tik nusibraukti purvą, atsistoti ir išvysti vaizdą, kurį nešiojusi atminti visą likusį gyvenimą. Todėl ausyse skamba senelio žodžiai. Karas yra žiaurus ir negailestingas dalykas. Jame negailima žmogaus, apskritai gyvybės. Aš šio žodžius išklausydavau, bet ne viską suprasdavau. Vieną dieną senelis išėjo ten, iš kur jau niekada negrįžtama. Tik po kelių metų aš supratau tų žodžių prasmę. Supratau, kai netekau mylimo ir artimo žmogaus. Dabar ir aš turiu anūkų, kuriems pasakojate savo senelį. Perpasakau jo įvairias istorijas ir, žinoma, skatinu gyventi taikiai. Apsidairau. Atrodo, viskas pasikeitė. Viskas nebe taip, kaip iki šiol. Šio dienoraščio fragmentas mane sužavėjo. Pakeitė mano mąstymą į viską, kas supa aplink mane. Man buvo keista, kad tiek laiko šis pasiuvinys pragulėjo nepaliestas ir dar su tokia svarbia informacija, juk tai mano šeimos palikimas. Man visada buvo įdomu domėtis tarnais daiktais, bet kad tokį radinį rasiu savo namų palėpėje, tikrai nesitikėjau. Dabar ir aš supratau, kad mes gyvybės iki šiol nevertiname. Taip svarbu. Ačiū, Akvilinai. O dabar kviečiame rašinį ištrauką paskaityti Roką Kalambijų. Pirmiausia, norėčiau padėkoti savo mokytojai labai, kad motyvavo dalyvauti šitam konkurse. Dabar norėčiau paskaityti ištrauką. Vanduo geležinė žmogaus valia, tai gyvybės šaltinis. Nuo senų laikų yra žinoma, kur yra vandens, ten yra gyvybė. Šventyklos buvo statomos prie vandens šaltinių. Antuanas Egziuperi apie vandens galės sakė. Per mažą pasakyti, kad tu reikalingas gyvybė. Tu pats esi gyvybė. Juk iš tiesų be vandens nebūtų gyvybės. Deja, gėlo vandens atsargas žemėje nedidelė. O plėtuojantis pramonėje ir daugėjant pasaulyje žmonių, vis daugiau vandens suvartojama ir užtešiama. Vanduo – tai gyvybė. Ekologinis projektas, kurio iniciatorius buvo panevežėtis, pasaulio triatlono čempionas Urbanas, siekia priminti visų žemynų žmonėms, kaip svarbu tausoti ir branginti gėlą vandenį.
Prisiminiau Gėlo Viešnagį Minties gimnazijoje ir jo pasakojimą apie gėlo vandens svarbą. Urbono manimu, lietuviai nevertina to, ką turi – švarų vandenį. Pas mus jo lyg ir netrūksta. Tačiau pasaulyje vanduo sparčiai nyksta. Kalbant apie gyvybę, labai svarbus yra grynas oras ir gėlas vanduo. Akcija Vanduo tai gyvybė trūka 5 metus. Per šį laikotarpį Panevėžietis perplaukė skirtingose žemynuose esančių 6 gėlavandenius ežerus. Titikaką, Gėlautoną, Baikalą, Didįjį ežerą, Taną ir 4 kantonų ežerą. Šveicarijoje, ruošiantis įveikti 4 kantonų ežerą, Urbanas sakė, kad šį ežerą padės įveikti mintis, kad Panevėžio miesto garbės pilietė Vytė Petkevičaitė gyvena šalia šio ežero. Plaukdamas šiuo ežeru jis galvoja apie ją ir apie visus mūsų rašytojus, kurie čia buvo, gyveno ir kūrė puikias eiles. Maironė. Prieš išplaukdamas jis netgi prisiminė Maironė parašytą eilėraštį. Vakaras ant ežero 4 kantonų. Dalykas žmogui yra gamta, be kurios nebūtų ir mūsų. Panevėžietis Urbanas jaučiasi nenugalėtojai, o gamtos dalimi. Tų, kurie daug laiko praleidžia gamtoje, sveikata yra žymiai geresnė. Kovojant už švarų vandenį, pirmiausia tavo mintis turi būti švarios. Todėl tam, kad ežeras tave priimtų, turi atsikratyti blogų minčių, nes ežeras yra gyvas organizmas. Rašiniai, tai didesnių apmąstymų rezultatas. O štai poezijos paukštė šį pavasarį pakvietė įprasminti akustikų žodį gyvenimas. Kviečiame pasidalinti kūrybos pasiekimais organizatorės, lietuvių kalbos mokytojas Adelė Samojienė ir Aušra Mačiukošė. Daugelis turbūt niekada mes nelaimėsim kokių nors didelių pergalių, negausim kažkokių didelių apdovanojimų, bet patirti tokias paprasto džiaugsmo akimirkas kiekvienas galime. Ir tos akimirkos galėtų būti kūrybinės minties užfiksavimas, pasitenkinimas, malonumas pabaigus kokią nors sunkesnę užduotį. Aš manau, kad tokių malonių akimirkų galiu teikti ir akrostiko žodžių gyvenimas kūrimas. Todėl, kad ne vienas susidūrė su tokiu išbandymu kaip ilgoji raidė. Ir kaip suprantu, kaip tikri poetai, jaunieji kūrėjai buvo priversti atsiversti žodyną, nes mes radom tokių žodžių, kur patys dar tikrinome žodynę. Pavyzdžiui, ylius, yvis. Iš tikrųjų tokie yra ir matyt mokiniai ieškojo to gražesnio pavadinimo, gražesnio žodžio, ne tik tais yra ten gyvybė dovana, kad nebūtų standartas. Į šitą tokį poezijos pavasarinį, galima sakyti, žaidimą, akrostiko kūrimą žaidimą, mes kvietėme ir savo kaimynus, artimiausias pagrindinės mokyklas. Ir jeigu jūs jau pasižiūrėjote tą gražią akrostikų parodą didžiojoje skelbimų lentoje, tai matėte, kad jinai yra papuošta ir puikiais piešiniais. Tai pirmiausia, norime padėkoti Karkos pagrindinės mokyklos mokiniams, tiems jauniesiems dailininkams ir jų mokytojai, Astai, Kurkienai, tie Jokubauskieniai. Na, o padėkas prašysiu turbūt įteikti tos pačius žmonės, jau jie įprato čia dabar dirbti. Prašom mokytoją. Aš perskaitysiu paskui jūtį. Visai klasikai. Mus labai nustebino ir nudžiugino jauniausia šitie konkurso dalyvė. Visai netikėtai mes gavome 6-kų akrostikus. Ir kadangi mums mokslai iš tikrųjų to akrostikų buvo daug ir galvome, ir mes šiek tinkamai vertinsim, mes pasitelkėme pagalbą abiturientus. Suskirstėm poromis ir davėme po klasių grupės, jeigu parašo, išrenka jų nuomonė geriausius. Ir paskui keitėsi, nežinodami, ką kiti išrinko. Ir susivaizduokite, beveik visos poros rinko skirtingus mokinius. Nu ką tai reiškia? Vadinasi, viso klostika yra gedži. Šeštokai iš tikrųjų daug ką nustebino. Man mokiniai sako, mokytojai, pažiūrėkit, prie šeštokų klostikai, tokie kaip mūsų 12-kai kurių. Tai iš tikrųjų labai džiaugiamės visais šeštokais,
kviečiam visus kartu su puikia mokytoja Danutė Dundrienė į priekį atsiimti padėkų. Dominikai Jundulaitei.
Gedinui. Taip pat dėkojame mūsų svečiams, dabar jau tie raštai, kaip ir sakiau, sugrįžo į savo vietas, už respublikinį rašymą Judiliai Bernardskaitei, Kaišiadorių Algirdo Brazdavičiaus gimnazija. Taip, Monikai Masikonytei, Kaišiadorių Algirdo Brazdavičiaus gimnazija. Giedrei Vanagaitei, Kauno Kulautuvos pagrindinė mokykla. Mokytojai Astui Mazuraitei už mokinių vaišimą. Johana Jovaišienė, Klaipėdos Ąžuolyno gimnazija. Ir kontaktus Judilė. Prašom mokytoją Astą. Giedrė, kur iš jūsų? Mokytoja Janina Kuliešienė. Mokytoja Birutė Lasauskienė, Pasvalio Vileišių gimnazija, mergaitė perduos. Eglė, kur jinai yra. Tos Nijolė iš Šaitė, iš penktosios gimnazijos mokytojai. Mokytojai Aldonai Adomaitytei, Vilkaviškų gražinių gimnazijos. Darbo dirbo ruoždamisi susitikimui, dėl maloniai kviečiama ir prašome gerbti jų norą suteikti visiems kuo didesnį džiaugsmą. Todėl pasitelkime gimnazijos dramos būrelį.